Lendam į užkulisius. Sveiki, aš Audrius Miškinis, Viasat krepšinio reporteris. Ir dabar esu pasiruošęs varyti už Lietuvą. O kaip mano komanda, ar pasiruošusi? Taip, be abejo, pasiruošę. Taip, varysim už Lietuvą. Varom už Lietuvą! Sako, kad jau porą kilometrų jau bėgom. Kaip jūs jaučiatės? Nu gerai, dar nepavargom. Mes už Lietuvą! Kaip jūs tapote reporteriu? Va taip ir tapau. Dalyvavau visur ir tapau. Prabėgom kažkur 4 kilometrus kaip kojytės. Kojytės gerai, jau truputį iššylo. Jau? Mozoliukai jau sutrinti? Ne, pripratę. Pripratę? Tai kur tu taip trini tuos mozolius? Miške malkas nešiodamas. Jei tu tiesiai varytum, tai į kairę pasukęs gali ir į mastą nuvaryti. Nepasiklysi? Pasiklysi? Tai gal iki obelių? Varom iki obelių. Gerai. Varom iki obelių? Jo, aišku varom. O kas ten obeliuose laukia? Kas obeliuose? Atrakcionai kiti, ten malūnas yra, ten sutiktuvės bus. Dar maža. Perims estafetę, kiti. Šie atrakcija dar tau maža, dar kažko trūksta. Nu, aš dar galėčiau bėgti pagainikio. Dviratininkas mūsų grupės palaikymas. Kaip jautiesi? Gerai. Į kur važiuosi? Iki Laibgalių sankryžos. Iki Laibgalių sankryžos. O paskui? Į namus? Na ką, sėkmės tada, pasimatysim. Kaip jautiesi? Puikiai. Pilnas jėgų dar. Tai gal tu nebėgai su mumis? Bėgu ir kamuolį variau jau. O, dabar aš imsiu kamuolį varyt. Po truputį pradėsim varyt. Ar pasiruošę? O, pasirodo, po pirmų 4 kilometrų mūsų komanda visa pasiruošusi. Nei vienas neiškrito. Kokie stipruoliai rokiški. Tai jūs krepšiniu domitės? Domiuosi labai. Na ir ką jūs manote apie Lietuvos? Būtika, viskas. O kur jinai? Čia šita? Da, nepilnas komplektas. Tai papasakokit, kaip manot, ką Lietuvos rinktinė pasieks šiame čempionate? Panevėžys turi būtinai miestas būti be jokių taškų nugalėta, ne jokių. Tada antras Vilnius. Va. Kaip pas jums kaime kalba? Ką Lietuva laimės? Tik auksą. Tik auksą. Jeigu jau Lietuvoje nelaimėdavo, nu, tada jau kur. Kaip komanda? Tai kas tie 2 kilometrai po 6 užvarėm, dar 2 ir dar po to varys. Liko paskutiniai 2 kilometrai, lietus pradeda lyt. Varom už Lietuvą! Sėkmingai veikiam 8 kilometrus, kaip tik į pabaigą nulijo lietutis, tačiau jis mus atgaivino. Varom už Lietuvą! Wow!